Jeigu vis suki galvą apie tai, kuo papildyti savo portfelį, ką nusipirkti ir kiekvieną mėnesį vis galvoji, kaip čia galima diversifikuoti arba dar kažkokią akciją nupirkti ir taip toliau, tai šitas video yra būtent tau apie 4 efektyviausias strategijas, kaip galima formuoti arba pildyti savo portfelį. Viskas bus ypatingai paprasta, nesudėtinga ir tu sutaupysi krūvą pinigų ant administravimo mokesčių ir krūvą pinigų ant pirkimo pardavimo mokesčių. Tai jeigu tau yra įdomu, spausk laiką ir važiuojam į techninę dalį. Gerai, didėjant finansų edukacijai pasaulyje, daugelis žmonių vis svarsto ne apie tai, kad ar verta investuoti, bet apie tai, kur investuoti, kaip susikurti savo geriausią investicinį portfelį. Ir akivaizdu, kad šitoje vietoje mes atsiremiam į krūvą techninės informacijos, kuri atrodo, kad ir ką beskaitytum, į viską, į bet ką yra gerai investuoti. Efektyviausios ir geriausios strategijos, atskleisiu paslaptį, nėra. Bet yra efektyvios strategijos, kurios leis jum minimizuoti jūsų kaštus, nuosekliai didinti kapitalą, gauti dividendus, formuoti savo pasyvių pajamų srautą ir apie visą tai būtent šiame video. Na, o dabar tiesiog vizualiai norėčiau parodyti, kaip gali atrodyti 100 000 eurų portfelis, 200 000 eurų portfelis, $500 000 portfelis ir $1 milijono portfelis. Specialiai dėl mūsų atspausdinau $1 000 000. Ir dabar kaip gali atrodyti mūsų portfelis. Šitoje vietoje sudėtas 100 000 eurų portfelis kupiūromis po 50 pinigų. Po 100 eurų tai štai taip atrodytų 200 000 eurų krepšelis kupiūromis po 100 eurų. Šitoje krūvoje, nežinau kaip jūs ją pavadinsit, man atrodo, kad visiškai nedidelė, šitoje krūvoje yra 300 000 eurų. Tai taip atrodo daugumos namas arba daugumos pusės gyvenimo uždarbis. Ok, einam toliau. Po 200 eurų kupiūromis 200 000 atrodytų štai taip. Štai taip atrodo jūsų $500 000 portfelis. Arba, būkim teisingi, žmonės nesandėlioja lemo po 200 eurų, kupiūromis po 500 eurų, $500 000 atrodytų būtent taip. Tai dabar palyginkit, čia yra $500 000 šitoje vietoje ir va čia yra $500 000 eurų. Kaip jums skirtumas? Nežinau, man šita krūva kažkaip visiškai niekingai atrodo, bet šita atrodo labai gerai, bet iš tikrųjų kiekis pinigų yra visiškai tas pats. Čia yra mano vizualizacija, nes mano noras yra kuo greičiau suformuoti 6.0 portfelį. Tiesiog atspausdinau tam, kad pasižiūrėčiau, kaipgi viskas atrodo, tam, kad parodyčiau jum, kaip viskas atrodo. Ir ačiū labai UAB Lipika direktoriui už tai, kad sutiko geranoriškai atspausdinti, nepaisant to, kad teko uždėti ant kupiūrų specimen. Na, suprantat, kad niekur neatsiskaityčiau. Šitoje vietoje yra milijonas. Taip jūs galite įsivaizduoti, kiek pinigų jums reikia jūsų investiciniam portfeliui, kad jis pasiektų 6.0, 100 000, 200 000 ir visą tai parodžiau dar skirtingomis kupiūromis. Jeigu patiko, spausk laiką ant šito video ir prenumeruok mano kanalą, o aš sudėsiu pinigus atgal. Na va, pinigai sudėti atgal ir dabar mes einam prie mūsų 4 strategijų, kaipgi siekti tokių portfelių. Pirmoji strategija ir tai yra vieno fondo strategija. Atrodytų, Aleksandrai, kas per nesąmonė viso savo gyvenimo santaupą sudėti į vieną fondą. Bet dabar pagalvokime racionaliai. Ką mums duoda vienas fondas? Jeigu mes investuojame į viso pasaulio akcijų fondą arba į S&P 500, vadinasi, mes vienu pirkimu nuperkam tarp 500 ir 4000 akcijų portfelį. Kad jūs suprastumėt, jeigu jūs norėtumėt formuoti S&P 500 portfelį po 200, 300, 500, kad ir po 1000 eurų kiekvieną mielą mėnesį, jums užtruktų 500 mėnesių, o tai yra 42 metai. Ir vien ant užpirkimo, tam, kad jūs suformuotumėt štai tokį investicinį portfelį, kaip jūs matot savo ekrane dabar, tai norint suformuoti tokį portfelį, jūs turėtumėt išleisti nuo 700 iki 1000 eurų vien ant užpirkimo mokesčių brokeriui. Ir čia su sąlyga, kad jūs mokėsit vienus žemiausių komisinių rinkoje. Ir būtent apie žemiausius komisinius norėčiau pasakyti, kad vienas pigiausių brokerių Europoje yra Freedom24, kuris remia šitą video. Ir jeigu jūs norit pradėti investuoti, tai pirmą mėnesį galit padaryti tą visiškai be jokio komisinio. Nuorodą rasite aprašyme apačioje ir dar užsiregistravę su ją galit gauti iki $1000 vertės akciją dovanų. Tai nepraleiskit progos, galit užsiregistruoti. Apie tai yra visiškai atskiras video, kaip teisingai užsiregistruoti ir kaip nepraleisti jokių smulkmenų kiekvienoje
formoje. Bet dabar grįžtam prie S&P 500. Tai šitoje vietoje tai yra fondas, kuris turi 503 kompanijas ir vidutiniškai kiekvienais metais per pastarąjį dešimtmetį generavo beveik 12% metinę grąžą. Įsivaizduokit, geriausias pasaulio investuotojas Warrenas Buffettas ilguoju laikotarpiu generavo šiek tiek didesnį negu 20% metinę grąžą ir jo nesugebėjo aplenkti praktiškai nei vienas. Šitoje vietoje jis turi 12% ilgalaikės metinės grąžos. Aišku, praeities rezultatai neatspindi ateities rezultatų, bet mes galime bent orientuotis į tai, ką parodė prieš tai fondas. Žinoma, negalime nuspėti, kur judės rinka, bet bizniai ir verslai vis tiek turės pelno, o kol jie turės pelno, akcijų rinka tikėtina pūsis ir augs aukštyn. Tai yra vieno fondo strategija ir šitas fondas ima 0,07% per metus turto valdymo mokestį ir perkant jį, jūs vietoj, jeigu pirktumėt 500 akcijų, tai sumokėtumėt 1000 eurų už užpirkimą, tai vietoj to jūs sumokat 2 eurus už užpirkimą ir turit 0,07% per metus turto valdymą. Jį galima surasti per Freedom24 vertybinių popierių sąskaitą SXR8. Ateiname čionai, susirandame, tai yra eurinis fondas ir jūs matot, kad susivedę į paiešką SXR8.eu jūs galite ateiti ir įsigyti šitą fondą. Jis kainuoja 385 eurus. Kam tai yra per brangu, jūs galite pirkti kitą fondą, kuris vadinasi VUAA. Tai yra irgi S&P 500 atitikmuo, tik jis kainuoja $75. Kuo jie skiriasi? Niekuo. Sandara yra visiškai identiška. Jeigu jūs pirksit pigesnį ir pirksit 5 vienetus, priklausomai nuo šerų, tai ten dar po 1 centą skaičiuojasi už vieną šerą. Apie mokesčius esu daręs atskirą video, tai bet realiai sumokėsit 5 centais brangiau už kiekvieną pirkimą. To tikrai neverta daryti, jeigu galite sau leisti 400 eurų į vieną fondą. Tai arba SXR8 arba VUAA. Ir tai yra vieno fondo strategija S&P 500, kurio neaplenkė 96% pavienių investuotojų. Antra strategija ir tai yra, taip nustebsite dabar, Captain Obvious, tai yra 2 fondų strategija. Dažniausiai šitoje vietoje kalbama apie obligacijas ir akcijas. Ką norėčiau pastebėti, kad šiais metais tiek obligacijos, tiek akcijos, praktiškai kiekviena turto klasė suvažiavo žemyn pagal savo kainą. Investuotojus tai tikrai nuliūdino. Vadinasi, obligacijos nebuvo toks jau, sakykime, safe haven arba kaip išreikšti lietuviškai saugus garantas to, kad jūsų portfelis nesusviruos arba nenukris. Žinoma, obligacijų ilgalaikis pajamingumas padidėjo ir jos pradėjo generuoti apie 2,5–3% metinių palūkanų. Bet jeigu mes būtume laikę tiesiog pinigus D sąskaitoje Freedomuose, tuose pačiuose mes būtume turėję 3% metinių. Tai dabar grįžtant prie 2 fondų strategijos, viena iš krypčių tai yra dividendinės akcijos. Ir dabar kuo labiau aš pats pradėjau domėtis tuo labiau turiu techninių duomenų ir galiu pasidalinti ir su jumis. Kodėl galima skaidyti portfelį tiek į S&P 500, tiek į dividendinės akcijas? Jeigu žiūrėsim statistiškai, tai nuo 2000 metų iki 2020 statistika buvo tokia, kad 2000-aisiais S&P nukrito 9%, dividendinės akcijos paaugo 10%. Tai yra 20% dividendinės akcijos outperformino S&P 500. 2001 ta pati istorija. 2002 -22 S&P ir -9,9 dividendinės akcijos. Augimo metu praktiškai matot, kad beveik vienodai jos auga, tiek S&P 500, tiek dividendinės akcijos, bet per 2008 metų krizę -37% suvažiavo S&P, bet dividendinės akcijos suvažiavo tik -22. Tai irgi 15% skirtumas. Tai reiškia, kad dividendinės akcijos duoda mums pastovų pinigų srautą ir dar jos leidžia ramiau miegoti dėl to, kad sunkiuoju laikotarpiu krenta gerokai mažiau. Top performer tiek dividendinės, tiek S&P 500, tiek dividendinės, tiek S&P 500, praktiškai 50-50. Būtent taip ir skaido mūsų portfelį. 50% į S&P 500, 50% į dividendinių akcijų fondą. Ir čia aš parinkau jums tokį the top of the pinnacle daiktą, kuris yra vienas geriausių, patvariausių ETF-ų, būtent kas susijęs su dividendiniu akcijų parinkimu. Tai yra SCHD.US, Švabo US Dividend Equity ETF. Jis investuoja į Dow 100 dividendinių akcijų indeksą. Jis turi 0,04% turto valdymo mokestį. Jisai turi irgi 2 eurų už operaciją, už pirkimą. Tai reiškia, kad jūs pirkdami 2 fondus išleisite 4 eurus už užpirkimą ir bendras jūsų turto valdymas bus 0,055% per metus. Tai reiškia, nuo 10 000 portfelių sumokėsit 5,5 euro už turto valdymą. Tai yra tikrai
centai palyginti su tuo, jeigu jūs nuspręstumėt formuoti dividendinių akcijų portfelį patys. Tikiuosi, šita dalis jums yra aiški. Einam prie trečios populiariausios strategijos arba efektyvesnės strategijos, 3 fondų strategija. Turim S&P 500, turim dividendinės, bet visa mūsų koncentracija akcijų yra būtent Amerikoje ir norisi paskirstyti geografiškai. Apie geografinį paskirstimą aš esu padaręs visiškai atskirą video apie tai, ką turėtų įsivertinti kiekvienas investuotojas, bet dauguma net patyrusių to nepadaro. Ir čia yra besivystančių rinkų ETF-as. Kodėl besivystančios rinkos? Todėl, kad iki 2035 metų pagal visas prognozes Kinija turėtų pagal savo BVP pralenkti Ameriką. Nežinau, ar Amerika leista padaryti, bet rizika tikrai yra ir prognozės skirtingų analitikų sutampa. Vadinasi, mes ką galim padaryti, mes galime dalį pinigų nukreipti ne tik į Ameriką, bet ir į besivystančias rinkas, tai yra BRICS, Indija, Pietų Afrika, Brazilija ir kitos šalis, kurios yra besivystančios. Tai dalį pinigų mes galime nukreipti būtent į šitas rinkas ir jeigu atkreipsit dėmesį į AIME sandarą, tai pamatysit, kad tai yra labai išskaidytas ETF-as, kuriame nėra Rusijos. Tikeris yra AIME.EU, jis kainuoja $29,71 tuo metu, kai aš filmuoju. Realiai tai yra vienas pigesnių tokių ETF-ų, bet vėlgi jo turto valdymas yra pakankamai mažas ir jo užpirkimas lygiai taip pat kainuos 2 eurus už operaciją. Tai reiškia, jeigu mes pirksim 3 fondus, pavyzdžiui, tokia proporcija 35-40% S&P 500, 35% dividendinės akcijos ir apie 20-30% yra besivystančios rinkos, mes rankiniu būdu galime redaguoti geografinę padėtį, į kur mes norime investuoti ir tuo pačiu būdu užtikrinam pakankamai gerą ilgalaikį pelningumą ir šitas portfelio valdymas mums kainuos iki 0,1% per metus. Tai reiškia iki 10 eurų nuo 10 tūkstančių per metus. Tai tikrai vienas pigiausių portfelių, kurį galite susidaryti ir valdyti. Ketvirta strategija skirta tiem žmonėm, kurie nori investuoti į nekilnojamą turtą dalį savo pinigų. Aš parinkau jums reitą, kuris yra VNQ. Tai reitas, kuris investuoja 167 kompanijas, skirtingus reitus. Kas yra reitas? Tai yra Real Estate Investment Trust. Tai yra kompanija, kuri turi arba valdo investicinį nekilnojamą turtą ir pagal įstatymą iki 90% savo pelno privalo išmokėti investuotojams. Tai yra įstatymiškai numatyta. Dėl to šitas dalykas generuoja kiekvieną mėnesį arba kas ketvirtį pasyvias pajamas. Ir reitas yra vienas paprasčiausių būdų, kuris irgi ilgojo laikotarpio performina S&P, tai jeigu tau yra įdomu, gali pasižiūrėti video būtent apie reitus, kodėl neverta investuoti į fizinį NT, jeigu tu gali investuoti į reitus. Dažniausiu atveju reitas tikrai lenks fizinį nekilnojamą turtą. Ir mes galime jo nupirkti nei daug, nei mažai už 86-87 eurus arba dolerius ir taip įsidėti į savo krepšelį nekilnojamo turto visą krepšelį. Nei vienas investuotojas nesugebėtų fiziškai išskaidyti į tokį kiekį skirtingo nekilnojamo turto. Kaip matot, yra gyvenamieji reitai, yra reitų paslaugos, yra reitus valdančios bendrovės, yra vystymas, yra ofisai, yra pramonės, viešbučiai ir atostogų dalis, yra healthcare, tai yra ligoninės, vaistinės ir taip toliau. Yra diversifikuoti reitai, kuriuose yra viskas, yra diversified real estate activities, yra retail rates, tai yra fizinukai, kurie perka ten po 1-2 butus, pavyzdžiui, ir panašiai, ir yra specializuoti reitai. Tai matom, kad jūs net prie savo geriausių norų negalėtumėt antiek išskaidyti savo nekilnojamo turto portfelį, nes jis reikalautų milžiniško kiekio pinigų. O pirkdami vieną ETF-ą, jūs galite įsigyti būtent tokį kiekį visų šitų reitų. Tai dabar jo turto valdymas yra 0,12% per metus ir vėlgi užpirkimas per Freedomus kainuos apie porą eurų. Kaip jį susirasti, tai ateiname į Freedom 24, mes susirandam VNQ. Ir šitoje vietoje VNQ US ir tai yra Vanguard Rate Index ETF, kuris seka visą nekilnojamo turto rinką Amerikoje. Tai kaip galime formuoti 4 fondų portfelį? Atsakymas paprastas. Apie 30% S&P 500, apie 30% SCHD dividendinis, apie 20% AIME, tai yra besivystančios rinkos, ir apie 20% nekilnojamas turtas. Žinoma, jeigu norit, galite paskirstyti bet kaip kitaip. Na, apie tai, kaip galite pradėti investuoti į reitus arba į kokius 5 fondus galite investuoti tam, kad taptumėt milijonieriais ir iš jų formuoti savo portfelį, galite pažiūrėti kitame mano video. Tai milijonas už manęs, sėkmės siekiant šitų skaičių. Laiką ir prenumeruok kanalą, jeigu patiko.